Ačiū, kad atėjote. Laida pristato Kava Dalmair Pro Domo iš Vokietijos 50 metų kokybės ir skonio tradicijos. Kalba Vilnius. Aš Andrius Užkalnis, čia mano laida Žinių radijoje ir svečiuose. Visada žmonės įdomus. Šitas man yra įdomus svečias ypatingai, todėl kad apie keliones. Tai yra žmogus, kuris yra daugeliui Lietuvoje kelionių sinonimas, tai yra keliautojas ir kelionių verslininkas Rimvydas Širvinskas, visiems žinomas kaip Makalius, arba beveik visiems žinomas kaip Makalius. Rimvydai, jūs... dar nepasakiau, ačiū, kad atėjo. Sveiki, ačiū, kad pakvietėt. Visi, daugelis žmonių sako, ačiū, kad pakvietėt, kai kurie sako, prašom. Nesigailit, kad kažkada tai tapote, ta prasme, Makalius dabar yra prekės ženklas, ta prasme, tai yra tai, kaip jūs esate geriausiai žinomas ir žmonės, jeigu ten ieško internete, tikriausiai surenka Makalius LT ir tada suranda jūsų paslaugas ir viską apie keliones. Bet tai yra gana taip jaunatviškai skambantis dalykas. Tikrai. Arba taip labai, na, net ne jaunatviškai, taip truputėlį... Nejaukiai. Na, aš sakyčiau, aš iš karto įsivaizduoju iki 18 metų auditoriją. Taip. Net ne iki 25, bet iki 18 metų, aš sakyčiau. Jūs nesigailit, kad jūs tokį lengvabūdišką pavadinimą pasirinkt? Jo, aš prisipažinsiu, gailėjausi pirmus 2 metus. Ypatingai, kai padidėjo žiniasklaidos dėmesys, kai pradėjo visi apie mane rašyti, klausti, mano patarimų ir visą laiką skaitydavau Makalius, patarė ten Rimvydas Širvinskas arba geriau žinomas kaip Makalius. Ir aš galvojau, po galais, taigi galėjau kokį nors geresnį tą slapyvardį pasirinkti. O dabar iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, kad esu Makalius. Dėl to, kad aš nesu koks nors turas, ar travel, ar Rimvido kelionės ir panašiai. Dėl to, kad labai daug klientų pas mus tina ir sako, praeitą kartą mes ten buvom... Rimvidas Gold VIP Travel. Buvom nusivylę, ar elit Rimvidas Travel Tour VIP. Ir panašiai. VIP. Jo. Tai iš tikrųjų, sako, mes buvom nusivylę, sakau, o tai su ko jūs keliavot? Ai, su kažkokiu turu, su kažkokiu travel. Niekas nežino, bet kai pasakai Makalius, tai su Makalium. Na, man gražus pavadinimas dabar yra. Taip, iš pradžių tai buvo studentiškos kelionės. Dėl to, kad pas buvau studentas ir mokiau žmonės keliauti studentiškai. Tai turbūt daugiausiai studentai ir naudojasi mano pasiūlymais, kaip miegojimais oro uostuose, kaip pigiau susiplanuoti, jau geriau visą dieną pralaukti Frankfurto oro uoste ir tada skristi į Londoną su persėdimu, negu tiesiogiai, nes tiesiogiai tai yra maždaug 10 eurų brangiau. Dabar man laikas ir turbūt daugeliu žmonių laikas yra brangesnis, tai turbūt rinkčiausi tiesioginį skrydį. Bet tada studenčiokas būdamas laukdavo visą dieną Frankfurte, o ką? Kiek jau metų buvo, kai pasirinkot šitą? Kai slapyvardį prasirinkau, tai man buvo 16 metų, kai tinklaraštis atsirado, tai buvo 18 metų ir aš buvau pirmakursis studentas Vilniaus kolegijoje, studijavau turizmo ir viešbučio administravimą. Ir tada atsirado pamažu mano tinklaraštis, aš pradėjau rašyti, naktim nemiegoti. Pirma paskaita būdavo italų paskaita. Aš neišmokau italų kalbos, nes antrą valandą nakties pigių skrydžių bendrovės keisdavo skrydžių kainas, taip, ir aš skelbdavau antrą valandą nakties iki 3, iki pusės 4. Pirma paskaita Vilniaus kolegijų prasidėdavo be 15:08. Antrą valandą nakties, todėl kad vidurnaktis Londono laiku. Taip, vidurnaktis Londono laiku. Taip, tada, pigių skrydžių bendrovė. Jo. Tada pigių skrydžių bendrovė, dažniausiai antradieniais ir ketvirtadieniais keisdavo tas kainas. Labai garsiai apie tai kalbėdavau anksčiau ir žmonės iki šiol yra įsiminę tą faktą, kad antradieniais, ketvirtadieniais keičiasi kainas, bet labai dėja ir noriu visiems garsiai pasakyti, kad to jau nebėra. Dabar jau kada nori, tas kainas ir keičia, turbūt jie pakeitė savo tos visus logaritmus, tuos visus pajamų tvarkymo. Viską jie pakeitė, aš manau, kaip jie būtent žiūri tuos pardavimus savo ir jie dabar pakeičia akciją, bet kada net ir viduryje dienos gali valandai atpiginti biletą, vėliau vėl pabranginti, tai čia apie tas pigias keliones yra netgi patarimo, kada pigiausia vis dėlto tą kelionę įsigyti, aš pasakyti negaliu. Reikia bandyti. Tikriausiai, man atrodo, tas, kas
tas, kas daugiausiai lošia, tas ir išmoksta kažką tai orientuotis. Nes... Bet aš ir pas labai dažnai apsigaunu iš tikrųjų. Labai dabar ir viskas yra įdomiai. Būna kartais likus savaitį, biletas taip stipriai atpinga ir tau taip pasidaro, kaip čia pasakyti, abydna labai pasidaro tau, kad nusipirkai biletą už 200 eurų, dabar jis kainuoja 80. Tai dažniausiai tai, ką sakau, jeigu jums ta kaina, kurią jūs dabar matote pigių skrydžių bendrovės puslapyje, yra tinkama, nusipirkit ir pamirškit apie tą puslapį ir nebestebėkit. Dažnai nes būna, tik tai graužati gausiai. Tikrai taip, dažnai būna žmonės seka vėliau kainas ir galvoja, o, tai va, išlošiau, nes pabrango, paskui velnės pralošiau, nes atpigo, būčiau palaukęs, kodėl čia dabar aš naudojausi tais patarimais. Nes iš tikrųjų, man atrodo, kelionių versle yra kaip. Tai yra kaip lošimo namuose. Tikrai. Kazino taip. Visada laimi. Galų gale kazino visada laimi. Būna laimingųjų, būna, kurie net ir praturtėja, būna, kurie neprasilošia, bet vis tiek kazino galų gale laimi šitam žaidime. Tai ir kelionių žaidime tikriausiai vis tiek... Laimės aviakompanija, žinoma. Laimės aviakompanija. Viso lėktuvo už 10 litų nenuskraidins. Jo, galima būti vienu iš tų 5%, kurie... Gauna laimingą į biletą. Nusėjimą grėtinėlę, jo, taip. Kažkiek tai, bet... Arba gali būti 95%, kurie už tos 5% susimokės. Žmonės tai... Truputėlį labiau supranta, ar ne, šiais laikais, negu tada, kai jūs pradėjote duoti patarimus. Tikrai nes labiau. Daugelis jūsų patarimų yra, na, dabar, pavyzdžiui, pasižiūrėjusi jūsų pirmos, labai taip, elementarus iš tikrųjų, ar ne? 4 metus atgal, 5 metus pasižiūriu dabar atgal, kokius patarimus dalindavau, kaip įsigyti pigų biletą, kaip suvesti kreditinės kortelės duomenis, ar ne? Na, tada tikrai labai mažai žmonių turėjo kreditinę kortelę Lietuvoje ir aš pas tą žinau, nes tai buvo sunku ją gauti ir panašiai prieš 6 metus. Dabar taip, kiek jokingai skamba iš tikrųjų tie patarimai, kurie yra, bet tuo metu žmonės iš viso netikėjo, kad galima pigiai keliauti. Jie vis tik galvodavo, ne, mes buvom įtikinti to, pavyzdžiui, aviakompanijoje akcija, ar ne, nuo 1 lito skrydžiai. Mm. Ir visi mąsto, oi, va, kaip jokinga, nuo mažom raidelėmis. Taip, nes dar prisidės mokesčių, dar čia už bagažą ir taip toliau. Bet aš norėjau rodyti, kad už tą 1 litą tikrai galima įsigyti biletą. Ir aš rodydavau print screenus, taip vadinamus, aš fotografuodavau savo ekraną, kaip aš nusipirkau tą biletą už 1 litą. Ir žmonėms aš rodžiu, tai galbūt dėl to, va, aš nenoriu taip girtis ir sakyti, kad dėl to žmonės pradėjo pigiai keliauti. Ne, nes jau prieš tai buvo labai daug žmonių pigiai keliaujančių. Bet kad atsirado nemažai tų, kurie anksčiau nedrįsdavo, o dabar su mumis išdryso, pagaliau nuvažiuot kažkur tai savarankiškai, arba išdryso įsigyti pigų biletą ir pasižiūrėti, kasgi už viso to slepiasi, ar iš tikrųjų jisai toks pigus ir bus, tai tikrai padaugėjo ir ryškiai padaugėjo. Bet ir yra daugybė žmonių, komentatorių, ar ne, vat ir šiandien skaičiau. Tai kas čia per nevykėliai dabar, kaip iš čia, negi dar vis yra žmonių, kurie patys nesugeba suplanuoti kelionės. Tai man atrodo, čia buvo klausimą uždavė verslininkas Romas Zvonkus, taip, to Zvonkaus brolis. Bet man atrodo, ten pusiau jokais buvo, bet klausimas yra labai tas, kurį jūs tikriausiai dažnai girdite. Labai dažnas. Nejau dar yra žmonių, kurie nesugeba nusipirkti. Taip, dažniausiai aš to klausimo negirdžiu tiesiai šviesiai. Jūs pirmas turbūt, bet dažniausiai tai skaito komentaruose tiesiog, kai rašo apie mane ir sako, na kasgi dar čia žmonių, ar yra žmonių, kurie naudojasi šito nevykėlio paslaugom. Patikėkit manim, jų yra labai daug ir kiekvieną kartą vis daugėja. Iš tikrųjų žmonių, kurie galbūt keliavo su kelionio organizatoriumi ir tikrai neturi patirties susiplanuoti kelionę savarankiškai, arba bent jau jie nori tiesiog būti tikri, kad jie elgiasi teisingai, kad jie viską pasidarys tvarkingai ir panašiai. Tai tikrai labai daug žmonių perkasi per kelionio agentūras, naudojasi mūsų patarimais, žymiai daugiau jų skaito, negu paskui rašo, klausia ir panašiai. Bet aš matau tiesiog iš skaitomumo puslapio, kuris kiekvieną kartą, kiekvieną dieną tik tai auga. Ir įvairūs tie komentarai mane tik tai skatina dar labiau patarinėti, kad dar daugiau apie mane kalbėtų. Jūs kaip aš. Mes grįšim po trumpos pertraukos, niekur neikite, likite su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laida pristato Kava Dalmajer Pro Domo iš Vokietijos 50 metų kokybės ir skonio tradicijos.
Sveiki dar kartą. Aš Andrius Užkalnis, su manim Rimvydas Širvinskas, taip pat žinomas kaip Makalius. Keliautojas ir kelionių profesionalas. Aš labai galvojau, kaip jūs pristatyti. Man atrodo, kad kelionių profesionalas tai yra... Ne, labai žmonės pyksta, ypatingai kiti kelionių agentai, kurie turizmo sferoje dirba kokius 15 ar 20 metų. Jie labai pyksta, kad aš vos čia... 4-3 metus įmonę turiu ir jau vadinamas kelionių profesionalu, tai nežinau. Nors šiaip, galima vadinti mane kelionių profesionalu, nes man patinka, kai ant manęs pyksta. Nes jie daug dirbo dabar, o jūs sėkmingiau susižėriau. Jūs susižėrėt. Kad tas, tai nežinau, gal tegu ant savęs pyksta, aš taip sakyčiau. Truputėlį, todėl, kad jeigu, mano supratimu, jeigu yra šalyje tokia turizmo rinka, kad gali ateiti jaunas bachuriukas, ta prasme, dar būdamas studentu ir pasiimti didelę tos rinkos dalį, tai tikriausiai tai daugiau net pasako ne apie jį, o pasako apie juos, tos kitus, kurie leido tokią situaciją. Sutinku, iš tikrųjų, tada, kai aš atėjau... Žmonės, atsimenu, per mane net bijodavo pirktis internetu bilietus arba užsisakinėti keliones. Nes nerimtai atrodė. Nes agentūros skatindavo ateiti į agentūrą ir įsigyti gyvai prie kavos padelio, išsirinkti kelionę ir panašiai. Aš jokių būdų tų žmonių nesmerkiu dėl to, kad mes turime taip pat du biurus Vilniuje, kur žmonės ten ir konsultuojasi, nes jiems to tikrai reikia, jo labiau, jeigu jie perka brangią kelionę. Bet jie buvo taip išgąsdinti, kad internetu pirkti yra pavojinga ir aš norėjau visą taip pakeisti, kad kodėl būtinai vat, kelionė reikia jau kažkur važiuoti, susiruošti agentūrą ir įsigyti. Iš namų galima visą tai pasidaryti. Ir jau pradėjom viską įdeginėti, kad tik tai būtų galima viską pirktis internetu. Ir tuo metu irgi taip pat daug protingų agentūrų tikrai irgi atsirado, kurios pradėjo pardavinėti internetu, nes na, tiesiog atėjo pas mus tokia banga. Ir nesenai man teko domėtis apie verslo įkūrimų Baltarusijoje, tarkim. Tai žinau tokį dalyką, kad ten net ir jų aviakompanija nacionalinė, Bell Avia, beros vadinasi, tai netgi leidžia straipsnius tokius, kad na, nepirkite jokiais būdais internetu, nes tai yra pavojinga, saugokitės, jūs apgaus ir panašiai. Tai tarkim, mano verslas... Išveši Norvegiją ir vaikus atims. Tai tarkim, mano verslas tenai tikrai neprasisuktų toj Baltarusijai dėl to, kad tenai visi yra pripratinti pinigus turėti grinaisiais, nedėti jų kortelę, ar ne, mes Lietuvoje ir turi ateiti į biurą kažkokią. Ir tai turi būtinai ateiti į avia kasas, kurių Lietuvoje, aš manau, jau apskritai nebėra. Tik tai oro uoste. O prisimenat, kur buvo avia kasas Vilniuje? Avia kasas beros prie universalinės parduotuvės. Taip? Teisingai. Taip. Aš žiūriu, jaunas, bet prisimenu. Tai taip, aš esu kažkada tai iš ten pirkęs irgi. Jo, buvo toks dalykas kaip kasos, kur žmonės taip ateidavo įsigyti. Tai Baltarusijai tas dalykas yra ir labai populiarus. Kaip jūs apskritai... Aš suprantu, kad jūs, būdamas labai, labai jaunas, pradėjote užsiminėti kelionėmis ir kelionių patarimais. Taip. Ar buvo kažkoks momentas, kai jūs galvojate, kad gyvenime kažką tai kito darysit? Tikrai taip, buvo. Anksčiau net būdavo gėda turbūt pasakyti, man nežinau, bet dabar tai labai linksma. Aš anksčiau visą gyvenimą svajojau būti cirko artistu. Ir aš lankiau cirko studiją ir aš dirbau cirke. Turit kažkokio tai įgūdžių dar likusių iš to? Nelabai, kartais draugai čia per kokį nors balių paprašo, sako, tai parodyk triuką man kokį nors dabar greitai. Tai aš, nu, čia viena ranka tris kamuoliukus mėtyti, ar ne? Ne, viena ranka jau trijų kamuoliukų turbūt nepamėtyčiau. Dviem rankom tris ar keturis pamėtyčiau, bet dažniausiai tai ne kamuoliukai būna, apelsinai, mandarinai, kas tik tai pasitaiko. Tai labai buvau įnikęs į tą visą cirko gyvenimą, man buvo taip smagu, bet paskui supratau, dėl ko man yra smagu. Dėl to, kad keliauji. Dirbdamas cirke. Tai kelionės man suviliojo šalutinis privalumas. Taip, bet aš tiesiog, kodėl aš dabar negalėčiau turbūt dirbti cirke, dėl to, kad labai bijojau scenos. Dabar nebijau, nes turiu liežuvį, galiu pakalbėti, nes man dažniausiai scenoje dabar reikia tik tai kalbėti, pasakoti apie save, apie keliones.
bet anksčiau tai reikėdavo dar kažką ir parodyti tą scenai. Tai man buvo beproto didelė baimė. Hipnotizuodavo žmonės, tai, kurie priešais jūs. Aš labai nedrąsiai priešais jos jausdavausi, būdavau susikaustęs ir supratau, kad aš visą gyvenimą taip nervintis, jaudintis ir savo gadinti sveikatos nenoriu. Tai tapau kelionių ekspertų, kas yra žymiai paprasčiau negu būti cirko artistu. Mes prieš laidą čia su jumis fotografavomės ir jūs mane pribloškėt, kai pasakėt, kad jūs neturite Instagramų. Taip, neturiu Instagramų. Norėjau jūs ten pažymėti nuotrauką, taip. Jūs neturite Instagramų. Ir paskui mes kalbėjomės apie kitus dalykus ir jūs pasakėte, kad jūs tik neseniai vairuotojo pažymėjimą gavote. Palyginti neseniai. Gėda turbūt, 20, ne? 24. Aš gavau 25. Kaip, 23. Ką jūs į tai? Iš pirmo karto išsilaikėt, ne iš pirmo. Aš iš penkto, jūs iš kelinto. Aš nesakysiu iš kelinto. Gerai, nesakykit. Bet mažiau kartų man prireikė. Aš nežinau, tapsme, ar tai turėtų būti gėda, kad išlaikiau ne iš pirmo karto. Ne, vadinasi, aš dar buvau nepasiruošęs vairavimui. Ta prasme, iš tiesų tai man ir nereikėjo to automobilio iki ir dabar net, nežinau, turbūt nelabai reikia, bet tiesiog draugai mane užregistravo, galbūt jiems atsibodo, kad jie mane visą laiką pasiima į miestą ir vežasi kur nors, paskui turi parvežti atgal. Aha. Tai jie mane užregistravo mokytis vairuoti. Aš mokiausi metus, todėl kad pradėjau mokytis praėjusių metų vasario mėnesį, tada prasidėjo kelionių sezonas, tada prasidėjo daugybė darbų, tada mes tapom organizatorium ir taip toliau, ir man taip ir nebuvo laiko praktikai. Tai dabar aš susiėmiau. Ir pamaniau, kad reikia jau išmokti vairuoti visą kitą, tai paskui žmonės gi iš viso čia taip apkalbinės, kad, žodžiu, man net vairavimo mokytas vieną kartą buvo pasakęs, regitroje buvo pasakęs, kai aš neišlaikiau pirmą kartą, tai sako, nu klausyk, sako, tau gal geriau skraidyti negu važinėti tada. Bet aš tiek nenuleidau rankų, tai ką aš jau atsakau, vadinasi, buvau nepasiruošęs. Nes jums vis tiek, aš dabar pagalvojau, vienas aspektų keliavimo. Tai yra, kai kažkur tai nuvažiuoji, kur nėra visuomeninio transporto, reikia automobilį. Tai čia vienas turbūt viena iš pagrindinių priežasčių, nes Vilniuje man to nereikia. Aš gyvenu šiaurės miestelėje, prie pat yra mano biuras ir man 3 minutės kelio iki bet ko. O užsienyje taip. Neretai man netgi prireikia vežtis kokį draugą ar kolegę, kad nuvažiuočiau, tarkim, na, darbo reikalais į užsienį, tarkim, kokią kretą, reikia apžiūrėti viešbučius, kad galėčiau paskui juos arba rekomenduoti, arba ne. Ir reikia važiuoti automobiliu, nes viešas transportas tiesiog kitų viešbučių, tarkim, nevažiuoja, ir be to viešojo transportu galima būtų kretą išprotėti. Tai taip ir vežuosi kartu su savimi vairuotoja. Dėl to, kad aš nevairuoju. Bet tai problema išspręsta dabar jau. Dar ne iki galo, nes dar 2 metus turėčiau pavairuoti. Nes automobilių daugelyje nuomoja tik tai turintiems bent jau 2 metus stažo arba nuo 25. Arba labai labai brangiai. Arba labai labai brangiai, taip. Tai va. Ir savo jėgomis turbūt dar labai taip nepasitikėčiau kol kas. Naktimis išvažiuoju važinėti po Vilniaus gatves. Andrego, ta prasme? Pasisaugokit. Ne, su automatu važinėjai, sako, su automatu Andrego nelabai pavyks. Toks geras bairis, kad pats sėdžiu ir jokiu. Taip, iš tikrųjų, man tai vienas dalykas, kurį jūs paminėjot, važiuoti į Kretą, apžiūrėti viešbučių. Ir pats pirmasis dalykas, ką žmonės pagalvoja, tikriausiai, ir aš pagalvoju, tai svajonių darbas. Nes man, tą patį man sako apie restoranų apžvalgas. Ta prasme, kad aš einu, kažkur tai valgau, ten pafotografuoju maistą ir paskui iš to man išeina pajamos ir čia yra mano darbo dalis. Tegu ir nedidelė, bet čia mano darbo dalis tas rašymas. Apie jūsų darbą, kas nors taip irgi kalba ar ne, kad tai yra svajonių. Jums sako, kad tai yra svajonių darbas. Ta prasme, jūs keliaujate. Visi sako. Daug labai kas. Turbūt tie žmonės, kurie nesusidūrė, yra su turizmu. Tai o pats vis dar sako. Jaučiatės, kad turit geriausią darbą pasaulyje? Aš tikrai taip. Nes vakar, kaip tik važiavom su draugais iš miesto, sėdėjom čia užupyje, savo geriam arbatą, kavą su pirago obolių. Ir sako, o, velnės, rytoj man į darbą. O aš kažkaip taip sėdžiu, tyliu, galvoju. Ir man į darbą, jo. Galvoju, ir man į darbą, bet aš tai labai džiaugiuosi. Dažnai, aš nežinau, jeigu tu turi susikūręs darbo vietą savo iš pomėgio ir sakau, man turbūt, aš pasakiau vakar tiesiai draugam, man nebuvo ne vienos dienos, kad aš nenorėčiau eiti darbą, nes aš vis tai,
per naktį kažkokių visokių idėjų prisigalvoju, arba net ryte stovėdamas duše prisigalvoju visokiausių idėjų, galvoju, kuo greičiau reikia eiti į darbą, nes va tą ir tą ir tą padarysiu ir tą parašysiu ir dar tą paskelbsiu, tą Facebook'e papostinsiu, tada visiems labai patiks, va ir tada išpopuliarinsiu kelionės autobusu. Gerai, mes prie to sugrįšim, prie svajonių darbo, dabar žinios ir pertraukėlė, bet jūs niekur neikite ir likite su mumis. Ačiū, kad atėjote. Laida pristato Kava Dalmajer Pro Domo iš Vokietijos 50 metų kokybės ir skonio tradicijos. Sveiki dar kartą. Aš Andrius Užkalnis, su manim Rimvydas Širvinskas, keliautojas. Nepasakiau dabar makalius, nu gerai pasakiau. Rimvydai, mes kalbėjom apie tai prieš pertrauką, kad tai yra svajonių darbas. Kad tai yra, nu, iš esmės, kiekvienas gali pasidaryti svajonių darbą, jeigu tas, jeigu į darbą norisi ir įteiti ir negali sulaukti, kada jau čia eisiu į darbą ir darysiu darbus. Jums dar labai nedaug metų. Man tiesiog kartais kraupoka pagalvojus, koks jūs jaunas, tada, kad jums 24 metai. Man, kai buvo 24, aš tik išvažiavau į Britaniją. Nors kai ką buvau pasiekęs, bet gal ne tiek tikrai. Jūsų įsivaizdavimu, jūsų daugeliu dešimtmečių likusios veiklos, dar yra daug ko užsiimti, ar ne? Tikrai dar labai daug. Turizmas yra, nežinau, tokia plati sfera, aš nežinau, kažkada esu pasvajojęs apie viešbutį. Mm. Apie viešbučio arba pirkimą arba nuomą, tarkim, kokioje mano mylimoje Kretos saloje, kur turizmas niekada nesumažės, na, saugi vieta, visa kita. Nes labai man įdomus pasidarė viešbučių verslas pastaruoju metu. Kaip jie dirba, iš ko jie uždirba, pradėjau gilintis, skaityti, domėtis informaciją visą, netgi domėtis, kiek kainuoja išsinuomoti, nes tai yra, na, tarkim, Kreta labai populiaru išsinuomoti sezonui viešbutį ir nuspręsti, ar nori, tarkim, užsiimti to verslo ar ne. Aš pagalvojau, dabar tai man yra tiesiog taip, toksai pamąstymas, bet galva po kelių metų ar dešimtmečių galbūt tai pavirstų į realybę. Tai iš tikrųjų tų idėjų yra labai daug. Jūs minėjot, kad jūs pradėjot savo kelionės autobusu organizuoti. Taip, taip, gruodžio mėnesį mes tapom organizatoriais, pradėjom organizuoti kelionės autobusu. Dalyvavom parodoje, dabar nesenai praūžusioje adventur turizmo ir dalinom savo katalogą kelionių autobusu. Ir visi žmonės sako, o ne, ne, čia autobusu, ne, mes tai jūs žinojom kaip kelionių lėktuvo organizatorių, tai jūs sako, dabar ką, persimetėt ant autobusu? Ne, sako, aš neimsiu iš to katalogo, nenoriu su autobusu važinėt, nepatogu, neįdomu, vargina ir panašiai. Ir mes tiesiog pagalvojom, va čia tai tikrai va, atėjo laikas, reikia pakeisti kažkaip tai nuomonę apie kelionės autobusu, atskirti turbūt kelionių lėktuvų patogumus ir nepatogumus, parodyti, kodėl autobusu yra gerai keliauti ir panašiai. Ir kartais yra žymiai pigiau autobusu nuvažiuoti, negu lėktuvu nuskristi. Tarkim, Riga, Talinas ir panašiai. Kruizas, į kurį va, aš, tarkim, šį šeštainį išplauksiu, pasižiūrėsiu, ar ten smagu, ar ne, į Stokholmą. Mhm. Žiemos sezonus yra labai pigus. Tai va, visiems rekomenduoju, pasibandykit, galima nuvažiuoti su automobiliu. Daug neprisivaikščiusi. Žiemą daug neprisivaikščiusi, taip, iš tikrųjų, bet ir labai ten daug laiko praleidžiama yra pačiame laive, tarkim, daug pramogų ir panašiai, tai aš nematau, kad kažkas tai čia būtų nesmagaus. Tai va, tai tos kelionės autobusu kažkaip tai man irgi užkabino, nes vieną kartą pabandėm, surinkom 3 pilnus autobusus. Ir paskui supratom, kad galbūt norėtume tapti organizatoriais autobusu. Ir dabar kiekvieną savaitę mes turim kažkur tai kelionę. Kelionė 2, 3 arba 4. Nes man įdomu, pasirodė iš jūsų pasakojimo apie kelionę autobusu, kad žmonių požiūris skiriasi nuo to, kokį jūs jį norite padaryti. Ir apskritai, kad turizmo verslas tai tikriausiai yra nuolatinis derinimas lūkesčių su realybe, kažkoks tai toksai. Iš vienos pusės žmonės turi turėti kažkokius lūkesčius, kitaip jie neateis ir neišleis pinigų. Taip, bet neturėti jų per didelių. Tai iš tikrųjų kartais netgi būna pajokauju. Pajokauju, sakau, kad čia turbūt kaip vestuvių organizavimas ir aš nežinau, nes vis tiek visiškai iki galo patenkintas tu negali būti. Tai taip pat ir su kelione, ar ne? Na, kartais tikrai atsiranda žmonių, kuriems viskas būna negerai. Ir aš manau, na, ir mūsų tarpė yra tokių žmonių, galbūt ne su kelionėmis, man irgi būna viskas visą laiką negerai, kai mano taksi vėluoja visą laiką.
O jūsų taksi visą laiką vėluoja? Anksčiau labai dažnai vėluodavo. Tai ką darydavot? Tiesiog pykdavau, anksčiau susakinėdavau? Pykdavau, bet paskui pradėjo nemokamai vežiot, kaip atsiprašydami. Tai pasidarė normalu tada. Bet iš kur jūs semėtės tokios kantrybės, kuris spinduliuoja iš jūsų? Todėl, kad tik už jūs daugiau su nepatenkintai žmonėmis tikriausiai dirba tik tai gal gydytojai ir politikai tikriausiai. Na, turbūt. Ne, politikai yra pratę ateiti, susitikti su žmonėmis ir dažniausiai labai laimingi į tuos susitikimus neateina. Ateina pasiskūsti, pabėdoti. Jo, aš taip pažiūrėjau, labai džiaugiuosi, kad aš labai nedaug tokių nepatenkintų žmonių turiu. Tai iš tikrųjų tai būna vienas, du žmonės iš kokių 100 keleivių, kai mes važiuojame autobusu. Ir vat, tiesiog norėjau nuvažiuoti kartu su jais, pasižiūrėti, na, kaip jie viską reaguoja. Tai nežinau, man turbūt patinka tokios situacijos ir tokie iššūkiai, tarkim, yra skirtingi žmonių charakteriai, yra žmonės, kurie būna visko nepatenkinti, bet na, tiesiog tu turi išmokti, tai yra man gyvenimo pamoka labai gera, mokytis bendraujant su žmonėmis, pažinti kiekvieną iš jų ir mokėti tiesiog prie jų prisitaikyti arba kažkaip, na, išspręsti tą situaciją, man tai yra labai įdomu, galbūt dėl to man ir traukia turizmas, pavyzdžiui, buvo vakar pusę pirmos nakties, kažkas susirado mano telefono numerį ir paskambino, paprašė bilietus padėti įsigyti. Pusę pirmos nakties. Šiandien. Įsigyti bilietus. O nes, kokios pagalbos būtent reikėjo? Nes, sako, ką jie patys negalėjo padaryti? Nesrandu, sako, tik tai su 20 valandų persėdimu jų tavo sistemoje. Sakau, bet tai aš stebuklą nepadarysiu. Sakau, tai sistemoje žiūrėkite. Ta prasme, nepakeisiu laiko. Tai ką sako? Viskas, kas yra sistemoje, tai yra viskas, ką tu turi, nu, ta prasme, bet tai yra tiesiog viskas, ką siūlo aviakompanijos ir aš kažko tai kito būtent tai datai ir tai valandai aš pasiūlyti negalėsiu. Tai tiesiog, na, patariu dar kartą pasižiūrėti, galbūt šiek tiek pelite žymeklių pavažiuoti žemyn prie brangesnių bilietų, kurie būtų patogesni. Tai tiek, bet iš tikrųjų tokių situacijų pasitaiko labai daug, nežinau, dar iki šiol nenervina, ir iki šiol neatsibodo, ir iki šiol tik tai dar labiau kabina. Ir kuo įdomesnės tos situacijos, tarkim, vieną kartą važiavome į kelionį į Slovakiją ir autobusas sugedo. Aha. Tai aš neatsimenu tos dienos, kaip aš gyvenau ją, nes aš tuo metu labai pergyvenau dėl visko, bet ir krūva nepatenkintų žmonių, ar du autobusai, 129 žmonės, vienas autobusas nuvažiavo ir jau ilsisi viešbutyje, nes iki viešbučio liko 15 km, o kitas autobusas, na, sustojo ir viskas, tiesiog vairuotojas įsigando, nes stabdžiai pradėjo labai keistai veikti ir aš sakau, tikrai nevažiuojam toli. Sako, tai mes dar važiuosim, sako, kito viešbučio, gal kaip nors. Ne, sakau, stojam ir viskas. Ir, nu ką, ir mes tą pusantros valandos visus vaišinom, ką tik tai turėjom autobuse ir vėliau tik tai supratau, kad tai buvo tik pusantros valandos, kol mūsų šaunioji gidė surado kitą autobusą Slovakijoje, kurį, kaip jinai sako, nuėmė nuo reiso, nes jisai atvažiavo netgi su lentele, kokiu maršrutu jisai važiuoja, su keleiviais kažkokiais, kuris išlaipino, ir paėmė mūsų autobusą ir nuvežė iki viešbučio. Ir tai truko tik tai pusantros valandos. O atrodė kaip amžinybė. O man atrodė kaip amžinybė iš tikrųjų, bet tai buvo labai gera patirtis. Tai buvo, na, reikėjo mokėti suvaldytą situaciją ir visą kitą, ir man tai taip patinka, taip veža. Jūs tikriausiai, kadangi jūs iš tikrųjų pats daug keliaujate ir su tiekėjais visais, tiek avialinijom, tiek viešbučiais, jūs viską jau pažįstate ir matote, suprantate, kaip daug kas veikia. Jūsų dažnai klausia žmonės, kaip ten pasirinkus tą ar aną, kaip gavus geresnį kambarį viešbutį arba dar ką nors. Labai dažnai. Už tuos pačius pinigus. Labai dažnai. Labai dažnai. Yra žmonių, kurie užsisako ir paprastą kambarį apgyvendinimo ir parašo, kad na, juk jūs vis tiek ten buvo, žinot, tai parašykit viešbučiai, kad mums geresnį duotų. Nesvarbu, kad už geresnį yra didžiulė tikrai priemoka, supyrio ar kambarys, deliuks ir panašiai. Bet sako, tai duokit, taigi mes čia jūsų draugai, visa kita, čia keliaujam, visa kita. Jo, būna tokių žmonių, aš irgi taip daryčiau. Manau. O jūs jiems nesakot, ta prasme, jūs tokiais atvejais jiems nepasakot, na, jum tikriausiai žinomų tokių dalykų, kad sakykim, geriausias šansas yra tikriausiai vis tiek užsisakyti normalų viešbučio kambarį ir jau atvykus į viešbutį paklausti. Kokie yra variantai persikelti į didesnį. Ir dažniausiai tas variantas kainuos itin nedaug.
todėl kad tai reiškia, kad tas kambarys didesnis vis tiek stovi tuščias ir jiem geriau, geriau paimti mažesnę sumą, 20 žinoma, eurų, negu nepaimti 20 eurų. Tikrai taip. Esu pats ir nekartą taip daręs. Dažniausiai, iš tikrųjų, netgi nemokamai padarydavo tą, tai vadinamą, upgrade'ą. Nes, pamatė, tarkim, kad aš trečią kartą šitame viešbutyje ar ketvirtą kartą. Labai dar irgi rekomenduoju tų viešbučių grandinių korteles įsigyti, nes galbūt jūs ten tų, kaip vadinamų, tų taškų ne per daugiausiai sukaupėte, bet mato, kad jūs esat nuolatinis klientas ir kodėl jų nepamaloninus jūsų būtent na, kažkokiu tai pagerinimo kambario. Tai čia, aš manau, viešbučių tikrai taip daug nekainuoja, bet tiesiog jūs paverstų lojalesnių klientų. Ir tikriausiai visada ne reikalauti, bet geriau prašyti. Prašyti. Tikrai taip, ypatingai kokiame nors Egipte arba Turkijoje, jeigu gaunate prastą kambarį, nereikia ten daryti, kišti ten 10-20 eurų ir reikalauti, kad aš tau moku 20 eurų, tu suknius tas darbuotojų, kuris ten gauni, kaip ten jie būna reikia, $7 per dieną ir va tau kišu dabar 20. Nereikia to daryti. Aš tikrųjų irgi man atsimenu, ir Egipte buvo tas pats, kai buvo negerai ir priešais mane stovėjo labai piktas rusas, kuris pyko dėl to, kad baseine jam beplaukiant ant jo krenta lapai nuo medžio ir kodėl čia nėra tų darbuotojų, kurie gali sutvarkyti. Na, tai buvo geras, prabangus viešbutis, bet jisai rėkė, keikė, jų ten vos nestumdė, tai ir jam net nepadėjo tam žmogui. O aš tiesiog paprašiau, kad, na, žinokit, va čia mano kambarys su vaizdu į statybą šiek tiek yra, tai galbūt galima kaip nors pakeisti. Gerai, mes padarysim viską, ką mes galim ir pakeiti ir viską. Na, kai tu gražiai, maloniai su jais bendrauji, tai iš tikrųjų ir su tavimi žymiai geriau elgiasi. Mes padarykim trumpą pertrauką ir po jos sugrįšim prie dar kelionių. Niekur neikit, likit su Žinių radiju. Ačiū, kad atėjote. Laida pristato Kava Dalmajer Pro Domo iš Vokietijos 50 metų kokybės ir skonio tradicijos. Čia Žinių radijas, aš Andrius Užkalnis ir su manim Rimvydas Širvinskas, keliautojas. Rimvydai, mes kalbėjom daug apie tendencijas ir man vienas dalykas tikrai padarė įspūdį, nes tai yra tai, apie ką aš neku, kad Lietuva vis labiau darosi kaip vakarai. Ir vienas iš tų dalykų tai yra, kad vyresnio amžiaus žmonės pradėjo keliauti daug ir noriai. Tikrai taip. Tai reiškia, kad ne visus pinigus susirenka telefoniniai sukčiai. Kol kas dar ne visus. Daug dieve, kad ir nerimtų. Ir kuo toliau, tuo jų susirenka mažiau, dėl to, kad aš pats pastebiu, kad kuo toliau, tuo daugiau žmonių atsiranda seniorų, kurie sako, mes visą gyvenimą taupėm tuos pinigus, niekur nevažiavom, dėjom tuos pinigus į koines ir dabar supratom, ką mums jie reikalingi. Tai mes norim pasaulį pamatyti. Tai turiu nemažai tokių keliautojų, kurie, tarkim, vienas mūsų keliautojas, senioras, jisai yra vienišius, bet jisai keliaudamas susiranda daugybę draugų, pas kurios paskui net ir grįžta. Tai jisai nesinai grįžo iš Tailando, trumpai pagulėjo ligoninį, paskui skrido į Dubajų. Ne dabar, dėl Tailando gulėjo ligoninį. Ne, tiesiog kitų, tenai, jau toks amžius, dėl sveikatos problemų, ten mes jam perkeliame kelionę šiek tiek į priekį ir jis toliau važiuoja, keliauja, pasakoja mums įspūdžius ir labai džiaugiuosi, matydamas jį laimingą, nes jisai sako, aš anksčiau, sako, kodėl aš anksčiau nepamačiau to pasaulio gražaus, kodėl tik tai dabar sugalvojau, sako, kai jau nebe tokia sveikata, kai jau nebegaliu į kalną įkopti, bet sako, vis dar turiu galimybę jį pasižiūrėti iš apačios. Tai, sako, labai norėčiau tą ir padaryti. Nes vis dėlto jau keliauti galima, na, apie ketvirtį amžiaus, ta prasme, laisvai iš Lietuvos. Kodėl aš šitą paminėjau? Nes dažnai tais laikais, kai jūs dar buvot labai jaunas arba labai mažas, taip sakykim, žmonės kalbėjo, nuvykę ten pirmą kartą į kokią Vokietiją arba dar kur nors kitur, arba nuvykę į kokią kurortinę vietą kaip Egiptas,
sakydavo, va, ten matėm tiek tų vokiečių ar švedų pensininkų, reiškia, jie savo, ten, čia yra jų gražiausi metai, jie visur keliauja, žiūri pasaulį, o kada mes lietuviai, reiškia, pensininkai taip galėsim, tada atsidusdavo ir sakydavo, niekada. Ir aš visada manydavau, kad jie tikriausiai klysta, kad ateis tas laikas, čia laiko klausimas. Ir man atrodo, kad dabar tas, ir laikas, dabar tas atėjo. Laikas atėjo. Taip, tikrai atėjo laikas. Ir jau kelerius metus jau pastebiu, kad vis daugiau ir daugiau atsiranda žmonių, seniorų, kurie arba su savo draugais, arba jų vaikai nuperka kelionę, arba kartu su vaikais išvažiuoja atostogų. Ir vis vyresni su mumis į Slovakijos kalnus kartu vyko 70 metų beveik moteriškė, kuri iš tikrųjų ir dabar jau sako, kada jūs vėl kur nors važiuosite, sako, aš labai noriu pamatyti pasaulį, tiesiog turi baimę skristi lėktuvu, bet jinai vis tiek nori kažką pamatyti, jinai važinėja autobusais. Ir į Slovakiją, į kalnus, kilom, žiemą, slidu, sniegas, jinai vis tiek kėlėsi, žiūrėjo, tuos kalnus dar nuostabus oras pasitaikė, stovėjo ir sako, kodėl aš anksčiau to nepadariau. Dar yra kuri nors kategorija žmonių, kurie dar nepakankamai kelia, arba dar gali keliauti daugiau? Kurie gali keliauti savarankiškai, aš manau, tai yra šeimos, nes dažniausiai šeimos yra pripratusios, kad ai, taigi mes vis tiek su vaikais, tai kur jau mes čia savarankiškai pakeliausim, geriau įsigysim Turkiją, Egiptą, Kretą, tai su organizatoriumi ir važiuosim. Netiesa. Jų dabar tikrai daugėja savarankiškų būtent kelionių, kurie nori planuotis, jie atskirai žiūrisi savo pigius skrydžius, atskirai užsisakinėja viešbučius, taip, ir jie mato, kad jie sutaupo pinigų, ne visur aišku, tarkim į Turkiją arba į Egiptą, tai tu tikrai pigiau nukeliausi su organizatoriumi, bet ten, kur yra pigių skrydžių bendrovės jau prakalusios kelią, tai tikrai galima pigiai patostogauti. Tarkim, Koso sala, kurią aš labai vis tik rekomenduoju šeimoms, dėl to, kad tai yra mažytė sala. Pervežimai, na, tikrai vis tik, mamos sako, na, mum jau tas 3 valandų skrydis jau su vaikais yra sunkus, bet mum dar ir pervažiuot, paskui dar reikia ten kokioj Turkijoj 2 valandas. Sakau, ne, Koso sala yra 6 km plotis, 40 km ilgis, prašom, jūs per pusvalandį maksimum busit jau savo viešbutyje. Tai va, jos turbūt renkasi tokius, nors ir savarankiškai keliauja, jis renkasi tokias mažesnės salas, kažką. Na, iš tikrųjų, aš labai džiaugiuosi, kad tų savarankiškų keliautojų daugėja. Mes labai sparčiai einam į priekį ir tikrai anksčiau buvo tokių žmonių, kurie negalėdavo, tarkim, įsigyti bilietų su kreditinė kortele ir panašiai. Ir dabar tokių žmonių tikrai yra. Ir ne, daugybė irgi man žmonių sako, tai kaip čia dabar dar, ar yra tokie, kurie nemoka? Tikrai taip yra. Nes aš manau, kad ir jūs irgi daug ko nemokate iki šiol. Bet tiesiog ir tai, kad jūs pramokote planuotis patys keliones, dar nereiškia, kad ir kiti sugeba tai padaryti. Tai nereikia jūs merkti, reikia tik tai paskatinti keliauti savarankiškai, tik tai žengti pirmąjį žingsnį. Kokios yra pasaulio vietos, kurias lietuviams dar liko atrasti kaip tokias didelės kelionių destinacijas, kad ten, kur, ten, sakykime, gerai, žmonės Europą jau seniai yra lietuvių atrasta, Pietryčių Azija, taip pat, sakykime, Egiptas, Šiaurės Afrika taip, irgi atrasta. Kas dar liko, kur kiti važiuoja iš kitų šalių turistai masiškai, o lietuviai dar neatrado? Drįsčiau turbūt pasakyti, kad į tai galima įtraukti ir Kanarų salas. Vis dėl to nors Europa, bet iš Lietuvos tiesioginius skrydžius turim tik tai su kelionių organizatoriais, tik tai į Tenerife, na šiais metais buvo ir mėnesį pusantro į Gran Canaria vienos organizatorius skraidino, bet nei Fuerteventura, nei Lanzarote, kas yra tikrai nuostabios salos, man Fuerteventura yra numeris vienas turbūt iš visų Kanarų, nes tai yra Europos Karibai, tai yra nuostabus paplūdimiai, mažai žmonių, tai turbūt, bet nežinau, aš labai pavydžiu Lenkams iš tikrųjų, dėl to, kad iš Varšuvos pigių skrydžių bendrovės netgi kelios skraidina ir iki 300-400 litų galima susigaudyti bilietus, aš būtent dabar iš ten turbūt dažniausiai ir keliauju į Kanarus.
tiesioginiai skrydžiai visas keturias salas. Tai aš manau, neatrado lietuviai dėl to, kad iki Kanarų galima skristi tik tai su persėdimu arba iš Lenkijos, arba, na, tiesiog nėra tiesioginės krypties. Per daug nepatogu. Tai yra per daug nepatogu ir dažniausiai nepatogus persėdimai arba tokie persėdimai, kurios vėliau nesuspėja žmonės persėsti, bet vis tiek rizikuoja. Tai turbūt Kanarai. Kitas dalykas, iš, tarkim, egzotiškesnių krypčių, ką žmonės pastaruoju metu labai atranda ir kuo aš labai matau domisi, yra Vietnamas. Vietnamas tai būtų turbūt ta kryptis, kuri dabar yra, na, tikrai ant bangos. Anksčiau būdavo, kad visi Tailandą. Jaunimui ar ir vyresniems žmonėms? Ne, tokiem savarankiškiam keliautojams, kurie, na, tikrai ne pirmą kartą į užsienį važiuoja, bet jie tiesiog, na, ieško dar tokių neatrastų vietų. Tai vat būtent turbūt iš tų visų TripAdvisorių, Lonely Planet, ateina ta banga iš užsienio, kad, na, Vietnamas tai yra dar ta neatrasta vieta, kur tu už 25 litus gali visos dienos ekskursiją įsigyti, kur turistų tu nepamatysi daug ir kur dar tikrai yra neatrasta ir daug labai tas vardas dar neišpopuliarintas. Tai kol kas tikrai siūlau visiems paskubėti į tą Vietnamą. Draugai jau paskubėjo, nuvažiavo, liko be žodžių ir visiems rekomenduoja. Kol dar visi neišmoko ten lietuviškai atvažiavę. Taip, sveikintis ir nepakėlė 4 kartus kainų. Rimvydai, ačiū labai, kad atėjot. Iš tikrųjų, apie keliones galiu šnekėtis be galo, bet laida turi savo pradžią ir turi savo pabaigą. Jums linkiu sėkmės ir dar labai greitai paklausiu. Jūs kada nors skaičiuojat, kiek jūs per dieną, per metus segmentų priskraidot? Taip, labai geras klausimas, nes tik tai ir skaičiuoju. Aš neskaičiuoju niekada, kiek aš šalių aplankiau. Kiek segmentų buvo ne per metus? Ne, per metus ne, tiesiog iš viso dabar nuo kokio 18 metų aš turiu susirašęs daugiau apie 400 jau beveik skrydžių iš viso. Per kiek laiko? Per 5 metus berods. 400. Puikiai, 400. Iki 100 skrydžių per metus. Puikiai, labai gerai. Rimvydai Širvinskai, ačiū Jums labai, kad atėjot. O Jūs niekur neikite, likite su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.